Labas vakaras, kviečiu žiūrėti trečiadienio Marijampolės televizijos žinių laidą. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Saugantis užkrato, Litesko filialo Marijampolėje darbuotojai apgyventinti bendrovėje. Gyventojams susirūpinus, kad kai kuriuose parduotuvėse nesilaikoma saugos priemonių, prekybininkų atsakas – visko yra pakankamai. Marijampoliečiai ir per karantiną savo aplinką puošė velykiniais akcentais. Vakar Marijampolės punkte buvo patikrinti 28 žmonės. 20 marijampoliečių, 2 vilkaviškiečiai, 4 Šakių gyventojai po vieną iš Kalvarijos ir Kazlų Rūdos. Vieno marijampoliečio testas buvo teigiamas. Koronavirusas nustatytas rizikos amžiaus grupiai priklausančiam vyrui. Iš viso mobiliajame punkte jau nustatyti 8 susirgimai koronavirusu. 6 Marijampolėje, 1 Vilkaviškyje, 2 Šakiuose. Pridėjus atvejus ligoninėje, Marijampolėje iš viso jau yra fiksuota 30 susirgimų koronavirusu. Litesko filiale Marijampolėje šiuo metu įrengta karantino zona, kurioje bendrovės išnuomuotose kemperiuose apgyvendinti įmonės darbuotojai. Taip stengiamasi apsisaugoti, kad už šilumos ir karšto vandenio tiekimą atsakingi darbuotojai neapsikrėstų koronavirusu ir ši paslauga gyventojams nenutrūktų. Šilumininkai vieni iš tų, kurių darbas negali sustoti, net ir esant ekstremaliai situacijai. Todėl Litesko filialas Marijampolės šiluma ėmėsi visų priemonių, kad atsakingi darbuotojai neužsikrėstų koronavirusu ir įstaigos darbas nesustotų. Mūsų įmonė yra tokia, kuri gal šiuo momentu, ypač tokioje situacijoje, turi užtikrinti ne tik kažkokį tai asmenį komfortą, ten tiekdama šilumą ir karštą vandenį, bet tiesiog turi užtikrinti šitom koronaviruso esamom sąlygomis higieninę aplinką namuose, įstaigose, įmonėse, tiekdami karštą vandenį. Todėl mūsų paslauga turi būti maksimaliai stengiamasi užtikrinti visiems gyventojams. Situacija keičiasi kasdien. Ir dabar jau atėjome iki tokio laiko, kad buvom pasiruošę mes tiesiog izoliuoti savo žmonės darbo vietoje, kadangi nėra kitų specialistų, kurie galėtų ateiti ir juos pakeisti. Jeigu susirgtų, bet kas koronavirusui pasidarytų židinys, mūsų paslaugas tektų nutraukti. Kad taip nenutiktų, imtasi neįlinių priemonių. Darbuotojai apgyvendinti darbe. Siekdami maksimaliai apsaugoti žmonės, kalbėjom su žmonėm, sudarėm sutartį, susitarimus, kad jie galėtų apsigyventi pas mus teritorijoje. Sudarėm sąlygas, vat, kai matote, yra pastatyti kemperiai. Kemperiai yra absoliučiai nauji, su visais patogumais, su televizoriais, tualetais, dušais. Organizavom žmonėm maitinimą ir jie čia gyvena ir dirba. Įmonėje maksimaliai sumažintas pamainų ir pamainose dirbančių žmonių skaičius. Katilinėje atliekami tik būtiniausi darbai. Apsigyveno darbe 6 žmonės iš operatyvinio personalo, tai po 2 kiekvienoj pamainoj, sumažino pamainų skaičių iki 3, ir taip pat 6 operatyvinio personalo žmonės yra izoliuoti namuose. Jie taip pat pasirašė sutartį, jie mokamas vidutinis atlyginimas ir jie negali išeiti iš namų, turi save saugoti. Po 2 savaičių gyvenimo darbe pamainą turės pakeisti kitos pamainos darbuotojai. Tikimasi, kad ir čia pavyks išlaikyti maksimalų saugumą. Prašym savivaldybės tarpininkauti ir manau, kad tai pavyks patikrinti mūsų žmonės, kurie keis pamainas. 2 savaitės atidirba ir po to keičiasi. Šitie išeina į namus, iš namų ateina į čia. Tai aš manau tikrai geranoriškai savivaldybėje tarpininkaus, kad būtų patikrinta nuo koronaviruso, kad jį čia neužnešti. Darbuotojai į tokį darbo pobūdžio pasikeitimą reagavo geranoriškai ir kol kas naujomis darbo sąlygomis patenkinti. Mokam
žymiai didesnį atlyginimą esantiem karantine, negu jie uždirbdavo. Taip pat maitinimas karštas yra 3 kartus per dieną, nemokama kava arba ta ten sausainė ir taip toliau. Nu ir su žmonėms sudarėm, pasirašėm tokias sutartys. Viską normaliai priėmėm čia, suprantama, liga, vis tik tai virusas pavojingas yra. Nu, kaip šeima prie? Normaliai irgi, supratau puikiai, jeigu reikia, tai reikia. Visko aprūpyti, maitinimas yra, vanduo yra, respiratorius turim, pirštinės turim, papurkšt irgi yra, kuo, ir viskas gerai. Situacija gan neįprasta, šiaip keistoka, bet suprantama, visi suprantam, kur dirbam, kokią paslaugą svarbią gyventojams teikiam, tai nebuvo labai didelė kažkokia naujiena, nes ir pradėdamas dirbti jau. Žinojau, kur pradedam dirbti. Žmonės šiaip patenkinti, visko aprūpinti, bendravom kiekvieną dieną. Stengiuosi nekontaktuoti aš tiek ir su darbuotojais, kiek įmanoma. Bendravom per ryšio priemonės, telefonus turim racijas, kiekvienas namelis turi savo raciją, turi savo kanalą. Tai iš savo darbo vietos čia teritorijoje atskiros galiu bendrauti su visais atskirai. Atskirais klausimais taip pat su pultu, stengiuosi bendrauti kuo mažiau. O šiaip gyventojai jaučiasi gan smagiai, kaip girdėjot. Visko aprūpinti, nieko netrūksta kol kas, bus matyti kaip toliau, stengsimės dėl darbuotojų, darom viską, kad jaustųsi smagiai patogiai. Nejaustų skirtumo didelio, kad būdami čia, nejaustų diskomforto. Kiek toks darbo organizavimas įmoniai atsieis finansiškai, kol kas neskaičiuojama. Vadovas sako, dabar svarbiausia užtikrinti, kad nenutrūktų paslaugų gyventojams teikimas. Vakar su Marijampolės televizijos žiūrovais viena marijampolietė dalinosi susirūpinimu, kad kai kuriuose parduotuvėse nesilaikoma saugos priemonių. Nėra dezinfekuotų vežimėlių, darbuotojai nedėvi kaukių ir panašiai. Anot prekybos tinklo atstovės, tai galėjo būti atsitiktiniai atvejai, nes ir parduotuvės, ir patys darbuotojai yra viskuo aprūpinti. Žiniuose rodėme į redakciją besikreipusios marijampolietės nuogastavimus, kad atėjus apsipirkti į iki prekybos tinklo parduotuvę, moteris pastebėjo daugybę anot jos saugos laikymosi pažeidimų. Moteris pasakojo, kad tik įėjus į parduotuvę nerado nei dezinfekuotų vežimėlių, nei dezinfekcinio skysčio. Atsako iki komunikacijos vadovė. Iš esmės, mes tikrai labai daug dėmesio skiriam savo darbuotojams ir jų saugumui. Niekuomet netmetom ir tai, kad pirkėjų saugumu jau norime pasirūpinti kuo labiau. Tai iš esmės, dezinfekavimo priemonių mes turime galbūt jau, tiksliai nepamenu, 4, gal jau net ir daugiau savaičių. Dezinfekantai rankom jie kabo tikėjusi parduotuvę, galbūt pirkėjai nematė, galbūt nežinau, kažkas tuo metu buvo kitaip. Vežimėlius ir šitos nešiojamosius krepšelius mes dezinfekuojam po kiekvieno apsilankymo, tai yra tam tikroje kitoje vietoje jie yra sustatomi ir po to perdezinfekuoja kolegos. Tai iš esmės labai daug dėmesio tikrai skiriam tam, kad tai būtų daroma ir kad kolegos nori tai darytų ir jiem primenam ir juos edukuojam ir skiriam įvairiausias priemonės, kokios gali tai būti, kad jie patys kuo labiau jaustų saugus. Tai net ne vien tos dezinfekantus rankom, bet taip pat yra ir pirštinės, kurios nuolat yra keičiamos. Nerimavusi marijampolietė tikino pastebėjusi ir ne vieną parduotuvės darbuotoją prekybos salėje dirbantį be apsauginių kaukių ir pirštinių. Mes tikrai esame aprūpinę visus darbuotojus įvairiom saugumo priemonėm, kurias jie turėtų ir mes prašom jų, skatinam, rekomenduojam reguliariai nuolat, kad jie jas dėvėtų. Natūralu tai yra žmogiškasis faktorius ir atsitinka tam tikrų dalykų, galbūt, kai jie nori duoti odai pakvepuoti, kai jie nusiima pirštinės ir tuomet jau dezinfekuoja rankas, kas iš esmės irgi yra ta pati apsauga. Tai taip mes darome viską, ką galime, kad taip nebūtų ir jeigu pirkėja pamatė, tai galime tai jos atsiprašyti ir sakyti, kad tikrai dedame visas pasangas ir darbuotojai, jie patys tikrai irgi neturi noro susirgti ar juolab apkrėsti pirkėjai. Į pastabą, kad kasoje dirbusi kasininkė dėvėjo paprastą medžiaginę kaukę, pirkėjos manymu nekeista nuo ryto, parduotuvės atstovė atsako. Tai mes iš esmės esame davę kiekvienam savo darbuotojui daugiau negu vieną vienetą medžiaginių kaukų, todėl kad jas reikia keisti jos priklausomai nuo žmogaus odos ir jos būklės, jos suprakituoja, jos užlampa, tampa nebe tokios efektyvios, kad galėtų apsaugoti, tai jos yra duotos keletą ir jie
kas kažkiek laiko yra nurodytos instrukcijos, kaip jas dėvėti ir kaip jas keisti. Bet kokiu atveju pirkėjams pasigedus bet kokių apsaugos priemonių, pastebėjus netinkamai besielgiančius parduotuvės darbuotojus ar kitokių pažeidimų, visada galima ieškoti pagalbos vietoje. Aš labai viliuosi, kad taip neturėtų dažnai atsitikti, jeigu ir atsitinka, bet tikrai galima kreiptis tiesiai į kasininkus ir paklausti, galbūt neranda prekybos salėje, kurioje vietoje yra dezinfekantas. Galbūt, jeigu tikrai jaučiasi nesaugus, paprašyti, kad jiem pervalytų dar kartą. Priemonių yra, žmonės tikrai moka tą daryti, daugiau supratingumo, daugiau noro vienas kitam padėti ir aš manau, kad mes tikrai veiksim šitą visą reikalą. Ir be abejo, parduotuvėse reiktų lankytis kiek įmanoma rečiau, susidarius tikslų reikalingų prekių sąrašą, kad parduotuvėje užtruktumėte kuo trumpiau, saugodami save ir kitus. Šiandien vyriausybė nusprendė karantiną pratesti dar 2 savaitėm. Jis užtruks iki balandžio 27 dienos įskaitytinai. O ateinantį Velykų savaitgalį šalyje bus taikomi papildomi griežtesni apribojimai. Siekiant suvaldyti koronaviruso plitimą šalyje, nuo penktadienio iki pirmadienio vakaro bus ribojamas eismas tarp šalies miestų ir miestelių. Atsirado ir daugiau sugriežtinimų. Vyriausybė taip pat pakeitė rekomendaciją dėvėti apsaugines kaukes į privalomą nurodymą tai daryti. Apsaugines kaukes viešumoje dėvėti privaloma nuo penktadienio. Taip pat vyriausybė nutarė nebedrausti lauko sąlygomis specializuotose vietose prekiauti augalais, skirtais sodinti, sėklomis ir trašomis. O jeigu po Velykų savaitgalio susirgimų skaičius neišauks, vyriausybė švelnins karantino sąlygas ir leis veikti smulkiajam verslui, jeigu šis atitiks saugumo reikalavimus. Marijampolės savivaldybės eismų saugumo komisija pagaliau atsižvelgė į mokyklos skersgatvio gyventojų prašymą ir nutarė mokyklos gatvės skersgatvyje, einančiame pro mokyklos gatvės 16 namą, eismą organizuoti vieną kryptimi iš mokyklos gatvės link Klevų gatvės. O mokyklos gatvėje ties 20 namų įrengti kelio ženklus, draudžiančius sustoti automobiliams 20 metrų atkarpoje. Nors šiemet Velykos bus kitokios, tačiau noras džiaugtis prisikėlimu ir atgimstančia gamta niekur nedingo. Marijampoliečiai ir per karantiną savo aplinką puošė velykiniais akcentais. Puošėsi ir individualūs namai ir daugiabučiai. Štai Skaisčiūnuose sužydėjo tradicinis Velykų medis. Džiaugsmingai Velykų laukė ir vieno Kazimiero Būgos gatvės daugiabučio gyventojai. Skaisčiūnus garsina unikalus Velykų medis. Tradicija velykiniais margučiais padabinti sodyboje augančią obelį gyvuoja jau 12 metų. Velykinė puošmena džiugina ne tik namiškius, bet ir pravažiuojančius. Idėjos autorė Vaida Giraitytė teigia, kad šeima nusprendė tradiciją tęsti ir per karantiną, norėdama suteikti džiaugsmo sau ir kitiems. Pagalvojom, kad iš tų visų žinių, kurios šiai dienai sklinda visiškai nekokios Marijampolė ypač, pagalvojome, kad reikia praskaidinti dieną ir sau, artimiesiems, na ir žinoma visuomeniai, kuri galbūt matys socialiniuose tinkluose nuotraukas ir taip galėsime laukti šventų Velykų su džiugesiu ir su viltimi, kad šitas laikotarpis kuo greičiau pasibaigtų. Ant obels buvo sukabinta per 1000 margučių. Vien tik šiemet medžiui papuošti buvo nupirkta per 400 kiaušinių. Margučius perkame dažniausiai, tačiau yra tokių ir namie gamintų ant išpūsto kiaušinio lūkšto, bet dauguma tai yra pirktiniai, kuriuos restauruojame laikas nuo laiko ir žinoma, kiekvienais metais pasipildome šviežesniais, naujesniais, margesniais. Visą šeimą kabinome ir gana neįprastai, dėvėjome kaukes, nes šeima nemaža, tai iš tiesų laikydamis ir atstumo tam tikro vakar, šiandien padirbėjo. Mažos idėjos kartais tampa ir tradicijom, tas tapo pas mus 12 metų ir dauguma mes skundėmės iki šio laiko, kad neturime laiko, nerandame laiko paskambinti kažkam susitikti, su kažkuo susitikti dabar bus sudėtinga, tačiau paskambinti ir pabūti ypač su savo šeimos nariais, tikrai branginkime šį laiką ir linkiu visiems
daug džiugių akimirkų, daug šiltų akimirkų ir tikėkimės, kad šitas laikotarpis mus dar labiau užgrūdins, suvienins ir mes būsime tikrai visi šviesesni. Velykoms puošiasi ne tik individualūs namai, bet ir daugiabučiai. Štai taip originaliai margučiais pražydo krūmas prie Kazimiero Būgos gatvės 4 namo. Šios puošmenos autoriai sako, norėjusi papuošti daugiabučio aplinką, pradžiuginti kaimynus, sukurti velykinę nuotaiką. Pamačiau važiuojant į sodus, pa žmogų didelis medis papuošta, nu ir sugalvojau, aš čia vis pučiu tuos Po valių, nu ir 145 gal padariau už tuos kiaušinius, o 4 metas. Kad gražu būtų, nu kad kiemas toks nykus, šia nieko nėra kieme visai, nu tai ką dabar daryti, visie gražiau, visiems vaikučiai džiaugiasi. Reikia prie savo namų, nu va matot visur nyku, tai tokis pavasaris gražu, reikia visiems. Tegu puošiasi, tegu darsi, tegu toks oras, tas laikas toks sunkus dabar, bet vis tiek nors nuotaiką pakeltų vieni kitiems. Velykinių puošmenų autoriais kviečia marijampoliečius nepasiduoti slogiai karantino nuotaikai, pasipuošti savo aplinką ir pradžiuginti aplinkinius. Tiek naujienų šiandieną. Jaukaus jums vakaro artimų apsuptyje. Likite sveiki. Sudie.